Koks yra žalingų įpročių vaidmo jūsų praktikoje? Mūsų praktika? Nu, čia, kaip pavadinti, tavo gyvenimo būdas, praktika. Nu, bet jūsų gyvenime, tarkim, kaip yra žmonės butelis alaus kiekvieną vakarą po darbo. Tu klausi, ar aš geriu? Ar tavo gyvenime yra tas vat, vyno taurė čia vat, atsipalaidavimas, ar dar kažkas? Spėts priemonės atsipalaidavimo, taip. Atsipalaidavimo? Aš dabar irgi atsipalaidavus. Man nereikia nieko, kad aš atsipalaiduočiau. Nes, kaip ten sakau, aš niekad neįsitempus, kad turėčiau atsipalaiduoti. Turėjau patirties nuo 13 metų iki 18 ir žukiau ir išgertavau, ir diskotekas vaikščiau. Ir dainas dainuodavai ten, matėm internetą. Taip, ir dainas, ir apie, ir keikiausi, ir dabar galiu nusikeikti, kurie jie labai. Bet... Grinai dėl video, ne? Dėl ko? Nu, dėl video gali nusikeikti, kaip įrodyt, kad tu gali nusikeikti. Mes užpipsim. Ai, nu iš tikrųjų, ta prasme, kai yra etapai kažkokie, vienu metu aš labai keikiaus, paskui tapau grįžnaitę, iš vis atrodo nebesikeikiu, nes tarp, va, būtent toks atrodo viskas, oi, čia blogai, čia negerai. Paskui ateina momentas, kai tu supranti, kad nėra nei gerai, nei blogai, viskas yra, visos vibracijos yra apatinės, tu sudarytas žmogus esi iš visų čakrų ir tavo emocijos yra įvairiuose lygiuose. Todėl kartais keiksmažodis iš tikrųjų tiesiog parodo, kad žmogus nukreipęs energiją yra į apatinės čakras ir jam pastovi kažkokias šiukšlės vis kraunasi tartum iš proto. Ir jis to, nu, būtinai turi, nu, ties išleisti ir būna vis keikiasi. Kas antras žodis? Nu, gerai, reiškia, jis žino, kad jam taip reikia, nu, ir viskas, nu. O tie, kurie, jeigu jaučia, kad nori nusikeikti, bet vidu užslopina, ten valosi. Ir išsivalo, ir jiems kaip ir to poreikia nėra, bet, pavyzdžiui, man būna, jeigu jaučiu kažkokią emociją pareinu, tai aš jaučiu, kad man tas keiksmažodis kaip kažkokis į žemę, kokia, nežinau, kaip žaibas koks, naina, jis į žemę, nu taip gerai, taip. Gerai. Ir viskas. Nematau, kaip ir sakiau, nieko nėra nei blogai, nei gerai. Ar ten, nu, jeigu žmogus, pavyzdžiui, nori gerti, nu, rūkyti ir panašiai. Nu, reiškia, jo toks yra pažinimas. Bet jeigu jisai užstringa ir jam blogai darosi nuo to, jis vėlgi ieško, kaip atsikelti, nu, ir išbristi iš to. Bet jeigu jis būna labai daug susipainėjęs, jam sunku iš to išeiti, jis vis tiek tada žaukstis. Ir ateis kažkas jam padės. Nu, jeigu jisai nesupus kaip obolys. Bet jeigu supus kaip obolys, kitą kūną gausi ir vėl gerai gyvensi, koks skirtumas.